Šaunuolį. Kampas. Sima, atsidenk, atsidenk. Šnešk. Šnešk. Nuolė. Iš karto gulat. Kampas. Sima, grįž. Štavės, už tavęs, Sima. Aina, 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 aina. Papa, bauda. Kita krašta. Žmonės! Reikia kartot, reikia, kartot, reikia. Simutė. Sima, šniurius susirišk.
Ava. Šaunuolė. Ap. Treneri. Gerai, viskas. Žaidžia. Simau, sirišk batus. Vartai! Simai, grįžk. Drąsiai, iki galo. Šaunuolė. Sima, batą užsiriš. Vartai. Dar sveiki! Klaus! Atsidengia, kas atsidengia? Susuki vartai? Ah! Nu, tai šauk reikia. Tavo rankom. Ramiai. Sima. Už nugaros. Oh.
Vartai! Pirma! Ой, малачи! Išneša! Ай! Кампас! Кампас! Сима бауда. Nu ten gul, paleisk, viskas! Ateina! Simai, bėg! Simutai, bėg į vidurį! Simai, bėk į vidurį. Bė, bėk į vidurį. Bė! Rankos. Rankos. Vartai! Dasyki! Dasyk! Kampas, kampas! Ai! Grįžta! Žaidžia! Ai. Ai.
Tekrar. Kas augo, kas augo? Aina. Nu! Sveikinu! Oh!